Opa. Sveikas, Ugniau. Apa. Tai va, praeitą kartą tai buvo stigmena, dabar jau tai tampa gražia tradicija. Ir vėl aš esu čia ir vėl padarysiu trumpą 10 klausimų testą iš repo. Ir šį kartą ne tik iš repo dainų ir pasižiūrėsim, kaip mūsų svečiai ir mūsų vedėjams seks atsakinėti. Mes su Mantu komanda vienai. Nuliu komandai. Škryžinu tada ar nenda. Nieko, kaip ir sakiau, prieš tai klausimai lengvi. O reikia pilnai pasakyti ir grupę, ir kūrinio pavadinimą? Ar užtenka pasakyti, kad žinau šitą? Čiagi... Žinai šitą. Nu taigi, kur ten... Kaip nu jis? Tas. Kaip jis? Ne, nu tas neužtenka, bet šiaip kūrinio pavadinimą nereikia. Užtenka grupės arba atlikėjo. Okay. Gerai, važiuojam. Bandome, ne? Tai pirma daina. Dėl esau? Neišgirdau, kad... Dėl esau? Nope. Paleidžiu dar kartą? Nope. Nu... Komandas. Nu, dėkui, Ugniau. Sako, kad matomas vardas. Gerai, ačiū, Ugniau. Dėkui, savo žindinsiu plačiau. Labai šiaip fainas reperis iš Čikagos. Kokių 2-5 gabalas. Nu, gerai, kol kas neblogai, čia visai sekasi mums. Nu, gerai, gal šiek tiek pasunkinu, šį kartą visi vienoje komandai. Ne, tiesiog mus pervertina į to gal. Antras klausimas. Žas. Ir tai pirmas tavo taškas istorija. Čia istorinis apie naujininkus gabalas. Trečias. House of Pain. Visiškai taip. Aš būčiau sakęs, tik šitie. Aš mama negroju pastoviai. Ja. Gal užgroju ir galvoju, jeigu šito neatsiminsiu, dėl. Bus negerai, ne? Paklausydavai? Nu, tekdavo tūsose girdėt. Ketvirtas. Tavo eilė? Susilaikysiu nuo šio. Niks neturi, tai gerai, aš tada bent jau koks 50 centas, ne? Bet jau visiškai žinau pro šoną šau, bet kažką reikėjo pasakyti. Ne, tai čia yra Atmosphere. Tokia undergroundinė grupė iš Minnesotos. Nusprendžiau, kad galiu įdėti vieną tašką sunkesnį. Ai, čia sunkesnis buvo tas. Dėkui, Ugniau. Nėra už ką. Svarbu, tą sunkesnį jau įveikiau. Dabar tik lengvės. Audžiavešinas, ne? Taip. Tai ne, aš ne... Šito albumo mėlynų viršelio. Jis žinot, atsakyk. Ai, taip. Čia dainos pavadinimas, čia neprašau tai. Taip, žinau. Tokia įtampėlė auga po vieną. Po vieną, ar ne? Visi ja, dar po vieną. Ir dar net nebuvo balsų už kadrą šį kartą. Šeštas klausimas. Snoop Dogg'as. Visiškai teisingai. Matau, tau su 90's gerai sekas. Tai Lilas pirmauja, jūs apu turit po vieną. Kelionės tolimos, broli nori, Montana, tikras daugiau. Tikrai taip. Istorija. Tai čia buvo antras, mano nuomenė, sunkus gabalas šitam. Nu, šitas pats rengiausias iš visų. Jums foto finišo nereikia? Taip. Jie Lilas atspėjo, bet šiaip labai senai girdėtas šitas. Aš irgi toks jau. Tris turiu. Kiek ten? Vieną. Čia man pasiekimas buvo praeitos laidos. Ja, realiai... Nebandau sekančius. Šiandien esi geriausia savo versija. Ačiū, Ugniau. Tu man irgi šiandien labiau patinki. O... Turim dar? Taip. Aš tai pasakysiu, žinok, iš šitą dainą spėjant geriausia buvo Manto išraiška, kuris į pirmį akordą išgurojo ir Mantas. Visok atsigerto. Žinai, laikas, tu metėsi. Galiu duoti užuominą, kad jis iš Kanados. Dreikas? Taip. Čia Dreikas buvo? Yes, Dreikas. Aš tiesiog daugiau kanadiečių nepažįstu. Galėjau sunkesnių, Ugniau čia. Čia skaitosi antras mano taškas, ar ne? Taip skaitosi. Oho.
Reik nepersistengti, nes pato, tai ne. Nu, šau, kiek dar reikėčiau? Devintas. Prieš paskutinis. I'm a fucking walking paradox. No, I'm not. Threesomes with a fucking triceratops. Tyler? Balsas iš kadro rotisas. Taip, Tyler's the creator. Šaunuolis, Aivarai. Nu, jo, tu tai irgi žaidime dalyvauja? Nu, taip, būna. Savavališkai, žinai, taip kartais. Jis turi mygtuką, žinai. Tai paskutinė proga aplink Mažvydą, paskutinis klausimas. Taip, aš. Ir paskutinis klausimas nėra rapas, bet tai yra daina susijęs su Konstantinu, tai pasižiūrėsime, kuris atsakysit. Ir ar atsakysit. Atlantą? Da. Mėja, ne? Jo. Aš prisiminiau, kai man atrodo, niekas nėra tikras, turbūt albumą kažkurioje dainoje, tu sakėjai, kad yra kaip yra mėja, tai dainavai prieš 10 metų. Jo, tai čia yra, yra kaip yra. Aš kažkodėl galvau, kad sakėjai, kas susiję, tai bus iš kažkokio atlikėjų, kas kažkada kartu dainavę, galbūt tikėjausi Evgenijos, tiesiog buvau pasiruošęs Evgenijos. Ne, čia truputėlį ne taip. Visas variantas, ar ne? Jo, čia įdomiai, įdomiai. Dar užleisiu, ką, kaip buvo aš gražiai, pažiūrėk tave sulipdžiau su Atlanta. Su mėja. Sulipdžiau. Štai ir pasireiškio producerinėje Vagniaus pusėje. Taip, kiek turim? Du, ne, nežinau, kas... Aivaras, man atrodo, antrai iššoko, aš jau toks pribėgęs. Du, Aivaras dar ir... Trys, tai... Aš sveikinu. Sveikinu, Lila. Tęsis graža tradicija, kad svečiai laimi. Mes nieko nežinom. Ne, normaliai iš karto. Gerai. Ačiū, Ugniau. Ačiū, dėkui. Iki.